paskutinį balandžio mėnesio šeštadienį mes kartu su Decathlon jums visiems tariame būkite pasveikinti prisijungę prie dar vienos tiesioginės BCF LKL pirmenybių rungtynių transliacijos. Pozicinė Šiaulių ataka. Torpas. Iki galo kairė ranka atrodytų šalta kraujiškai. Torpas. Skersas perdavimas. Kipas. Prieš Tarmaną. Daug kovos. Iki galo žaidžia Šakas. Ir nei vieno metimu iš artimesnės distancijos. Dar vienas tritaškis. Šį kartą pataiko Rašydas Solaimonas. Paslykas. Perdavimas pavelkai. Bus paslėptas perdavimas vidurio polėjui. Tomas 17 rungtynių. Išmetė 24 tritaškius, pataikė 10. Čia pirmas Wolves Twins Bedlimo. Po praėjusią sezoną. Klausyk. Krišianas. Tiesiog... prasileidinėja būtent taip, kaip dabar. Kristupas Žemaitis. Ir Jonavoje ne pati lengviausia situacija ir atvykus į Šiaulius, na, taip pat tikrai nežaidžia taip, kaip iš jo galėjome tikėtis prieš šį savo trečiuoju tolimų metimų šį vakarą. Šiaip išvykose kukliai metai iš toli, vos 27% Danusevičius iš pokrepčio. Gerai, Mekovulų užtvara, Rašydas Solaimonas. Iš Šiaulių, buvęs ir Šiaulių klubo komunikacijos žmogumi. LG Torpas pelno tašką. 12, visvečiai iš Vilniaus. Dar sykį Tarmanas ir šį kartą taikliai. Armandas. Laisvės Šonas Armandas ir jam pavyksta pataikyti. Armandas pavelka iš viršaus vos. Kartais panašu, kad nereikia tikėti ir tuo, ką kalba tau savi, kai nepasiteisina peržiūros. Rašydas Solaimonas. Pataikyti jam nepavyksta. Tarmanas iš toli dar norėtų. Keturis Šiauliai. Pavelkai užkabintas kamuolys. Solaimonas nėra. Vis dar lieka su penkiais tritaškiais pataikytais. Na, ir toliau treši. Neišnaudoja turėtos galimybės. Solaimonas iki galo 20. Vilniaus Wolves Twins Bet iškovojo penktą pergalę po eiliui. Nedas Pacevičius įveikė Žydrūną Urbaną.